Labas, aš Irma ir šiandieną papasakosiu apie paskutinę Donaldo Trumpo darbo dieną, slaptus Vladimiro Putino turtus, Antano Guogos mandato dramą ir mažus karantino pakeitimus. Viskas. Basta. Finito. Pabaiga. Šiandien buvo paskutinė Donaldo Trumpo diena JAV prezidento poste. Jeigu išėjote į lauką ir labai labai gerai įsiklausite, galėjote išgirsti gilų pusės Jungtinių valstijų žmonių palengvėjimo atodusį ir kitos pusės ašaras. Tačiau paskutinės Trumpo valandos Baltuosiuose rūmuose buvo intensyvios. Iki vidurnakčių jis dar spėjo suteikti malonę 73 asmenims ir pakeitė 70 asmenų bausmes. Kaip ir buvo galima nuspėti, savo bendražygių Trumpas bėdoje nepaliko. Malonė buvo suteikta Steve'ui Bannonui, Trumpo strategui ir patarėjui, kuris buvo apkaltintas sukčiavimu, renkant lėšas garsiai sienai su Meksika. Jis galimai iš 25 milijonų dolerių buvo pasisavinęs beveik milijoną, bet dabar tai nebesvarbu, nes prieš teismą jis nestos. Dar prieš teismą nestos reperis Lil Wayne'as, kaltintas neteisėtų ginklo nešiojimu, reperis Kodak Black'as irgi prisidirbęs dėl ginklų ir kyšininkas bei turto prievartautojas buvęs Detroito meras Kwame Kilpatrickas. Paskutinė kalboje nueinantis prezidentas labai giriasi padarytais darbais ir labai dėkoja visiems, kurie jį lydėjo šiuose 4 metus trukusiuose amerikietiškuose kalneliuose. You fill my world with light and with joy. Kiek netikėta buvo tai, kad jis pagaliau pasmerkė riaušės Kapitolijoje, už kurių kurstymą pats ir yra laikomas atsakingu. All Americans were horrified by the assault on our capital. Political violence is an attack on everything we cherish as Americans. It can never be tolerated. Pasibaigiant Trumpo erai, priminsiu apie jo nuveiktus darbus ir padarytas klaidas. Donaldui taip ir nepavyko pastatyti galingos sienos, skiriančios JAV ir Meksiką. Neskaitant barjerų, kurie stovi už pagrindinės sienos, realiai Trumpas pastatė vos 15 mylių naujos sienos. Trumpas tapo pirmuoju prezidentu JAV istorijoje, kuriam surengtos 2 apkaltos. Jis patraukė Ameriką iš Paryžiaus klimato kaitos susitarimo, susipyko beveik su visomis žiniasklaidos priemonėmis. As you know, I have a running war with the media. Viešai pamelavo daugiau negu 30 tūkstančių kartų, rėmė 26 sąmokslo teorijas. Ir, žinoma, savo lėta reakcija, viruso neigimų ir melagingais teiginiais, Trumpas JAV padarė labiausiai nuo COVID nukentėjusią šalimi. Jo, Bidenui tikrai bus ką veikti spaudžiant ant dūmų mygtuką. Tiesa, negali paneigti ir išskirtinių darbų, kurie darys ilgalaikį įtaką. Pavyzdžiui, paskirtais 3 aukščiausiojo teismo teisėjais, naujų tarifų Kinijai įvedimu ir šiai šaliai parodytais ragiukais. Užsienio politikoje tai vienas didžiausių pokyčių Trumpo valdymo metu. Kinija tapo priešė, o pasauliui atskleisti jos kėslai. Trumpui pavyko susitarti dėl taikos susitarimų artimuosiuose rytuose. Pasiteisino ir nuolatinis spaudimas NATO sąjungininkėms, kurios savo gynybai pradėjo skirti daugiau pinigų. Taigi, tariam Trumpui sudie. O jūs ar pasiliksite Trumpo? Parašykite komentaruose, ką manote apie jį. Kremliaus kritikas, aktyvistas ir žmogus turintis imunitetą Novičok nuodams Aleksejus Navalnas paskelbė tyrimą dėl prabangių valdų, jo teigimu priklausančių prezidentui Vladimirui Putinui. Nors Navalnas šiuo metu suimtas, jo tinklaraštyje pasirodė iš anksto nufilmuotas 2 valandų video apie 7800 hektarų ploto ir 1,3 milijardo vertės namą Rusijoje. Kad geriau įsivaizduotumėt, čia yra Monakas, o čia Putinui galimai priklausanti teritorija. Мы преданный поклонник нашего творчества, по приказу которого меня отравили, Владимир Путин. Вот он точно смотрит сейчас, и сердечко его сжимается от ностальгии. Valdos ir vila išties įspūdingi. Vien tik namo plotas daugiau negu 17 tūkstančių kvadratinių metrų. Teritorijoje yra kazino, vynogynas, sodai, skulptūros, ledo reitulio aikštėje įrengta kalne ir net cerkvė. Iš esmės, tai yra atskira valstybė Rusijoje ir šioje valstybėje yra vienintelis nepakeičiamas caras Putinas. O daugi hektarė žemė priklauso FSB, Rusijos federaliniai saugumo tarnybai. Jums tikriausiai kyla klausimas, kam čia problema? Nejaugi negalima turėti didelio ir prabangus namo. Tau ką gaila? Ne, hebra, man negaila, bet esmė yra ta, kad kompleksą finansavo artimi Putino sąjungininkai. Didžiausios šalyje naftos kompanijos Rosneft vadovas Igoris Sečinas ir magnatas milijardierius Genadijus Timčenka. Kaip sako Navalnas, už didžiausią namą Rusijoje sumokėta didžiausių istorijoje kyšių. Priminsiu, kad Putino alga yra šiek tiek daugiau negu 10 tūkstančių eurų. Net būnant valdžioje tiek ilgai kaip jisai, neįmanoma susitaupyti tiek pinigų, kad nusipirkim tą namą. Ar Kremlius viską neigia? Žinoma, kad neigia. Sklinda gandai, kad tas dronas, iš kurio filmuoti vilos vaizdai, sugedo neaiškiomis aplinkybėmis.
Ar pamenat, kai Antanas Guoga susipyko su Uspaskichu ir atsisakė Seimo nario mandato, taip užleisdamas savo vietą Skardžiui? Tai va, pasirodo, Guoga nebūtų Guoga, jeigu sugebėtų normaliai ir tvarkingai išspręsti bent jau šią situaciją. Kaip teigia Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė Laura Matijošaitytė, Guoga buvo informuotas apie komisijos posėdį dėl jo mandato ir žinojo, jo komisija pageidauja jį matyti gyvai, tačiau informavo, kad rytoj vyksančiame posėdyje gyvai dalyvauti negalės, bet gali pasijungti nuotoliniu. Kodėl? Nes šiuo metu asmeniniais tikslais yra išvykęs už Europos Sąjungos ribų. Kur? Nežinia. Matot, atsisakyti Seimo nario mandato šiek tiek užtrunka. Hey, I just wanted you to know that you can't just say the word bankruptcy and expect anything to happen. I didn't say it, I declared it. Still, that's not anything. Pagal reikalavimus Seimo narys turi sudalyvauti VRK posėdyje ir šiame tiesiogiai atsisakyti savo kėdės Seime, kaip tai padarė štai šitas ponas. Gerai, tai laba diena visiems Vyriausios rinkimų komisijos nariams. Aš Lietuvos Respublikos Seimo narys Ramūnas Karbauskis, vadovaujantis Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų įstatymo 96 straipsnio nuostatomis pareiškia Vyriausiai rinkimų komisijai, kad atsistatydino iš Lietuvos Respublikos Seimo nario pareigų. Ai, kaip malonu vėl išgirsti šitos žodžius. O tuo tarpu savo Facebook paskyroje Antanas Guogas stebėjosi, kaip čia vidury pandemijos jį kviečia dalyvauti gyvai. Kol kas dar darbo partijos narys teigia, kad turi svarbesnių užsiėmimų nei parodomi į VRK posėdžiai, tačiau dėl mandato atsisakymo niekiek neabejoja. Užtat abejoti verčia jo atsistatydinimo priežastys. Pats Guoga teigia, kad atsistatydina dėl nesutarimų su partijos lyderius Paskichu. Tačiau manoma, kad tokį sprendimą jis galėjo priimti, nes norėjo grįžti atgal į verslą ir išvengti apkaltos. Mat Seimo nariui draudžiama eiti bet kokias kitas pareigas. Nors pats politikas teigia, kad jokių pareigų šiuo metu neina, įmonė Cyberpunk Holding savo pranešimuose spaudai jį citavo kaip vadovą. Žinot, pas mus kieme tokius žmonės vadino... nesakysiu. Šiandien vykusiame vyriausybės posėdyje vis dėlto buvo priimti šiokie tokie karantino apribojimų sumažinimai. Aptarkime, kasgi pasikeis karantino sąlygose. Vaikai, kuriems iškyla sunkumo mokytis nuotoliniu būdu namuose, galės mokytis nuotoliniu būdu mokyklose arba kitose ugdymo įstaigose. To reikia, nes didelė dalis moksleivių neturi galimybės ir sąlygų mokytis nuotoliniu būdu. Taip pat vaikams, kuriems priklauso nemokamas maitinimas, jis bus suteikiamas. Anot švietimo mokslo ir sporto ministrės, tam valgyklų atidaryti nebūtina. Kai kurios savivaldybės šeimoms maistą teikia tiesiai į namus. Iš mokyklų direktorių pasigirdo skundai dėl naujų pokyčių. Esą švietimo mokslo ir sporto ministerija labai greitai priėmė sprendimą ir nedavė mokykloms laiko pasiruošti. Ministrė atsakė. Tikrai kartu dirbome jau ilgą laiką, nuo gruodžio mėnesio. Tai tikrai čia nėra sprendimas, kuris priimtas vakar ar šiandien. Savivaldybės buvo informuotos su jomis derinti šitie klausimai. Ministrai taip pat apsisprendė dėl socialinių burbulų ir leido susitikti dviem šeimos ūkiams, jeigu viename iš ūkių yra tik vienas šeimos narys arba jei jis prižiūri asmenį su negalia. Tiesa, tiems ūkiams bus draudžiama palaikyti artimus kontaktus su kitais asmenimis arba kolegomis darbo vietoje. Kodėl toks sprendimas yra svarbus, pasakojo Lietuvos sveikatos mokslo universiteto dekanė Ramunė Kalėdienė. Statistikos departamento duomenimis Lietuvoje apie 38% visų namų ūkių sudaro vienas asmuo. Tai galite įsivaizduoti, kiek daug žmonių Lietuvoje gyvena po vieną. Tie, kurie gyvenate vieni ir turite kur nors toliau gyventi bičiulį vienišių, jau galite planuoti apsilankymus. Blitz naujienos. Vyriausybė nepritarė 200 eurų papildomoms išmokoms senjorams, dar geriau žinomoms kaip 13-oji pensija. Vyriausybė argumentuoja, kad vienkartinė išmoka pensininkų padėties nepagerins. Buvusi Jungtinės karalystės premjerė Theresa May pareiškė, kad Borisas Johnsonas savo sprendimu mažinti tarptautinės paramos dydį apleidžia šalies vertybės ir kenkia Britanijos kaip patikimos valstybės įvaizdžiui pasaulyje. Anykščių meras LRT televizijai sako, kad siekiant sumažinti automobilių kiekį mieste, svarstoma įvesti 1 euro įvažiavimo mokestį. Tokio sprendimo tikslas būtų sumažinti oro taršą, tačiau kritikai perspėja, kad tai gali sumažinti turistų srautą. Be to, pro Anykščius nemažai žmonių tik pravažiuoja be tikslo čia pasilikti. Pirmadienį Tarptautinė ledo ritulio federacija atšaukė planus pasaulio ledo ritulio čempionatą rengti Baltarusijoje. Čempionatą Baltarusija rengia kartu su Latvija. Todėl Lietuva kreipėsi į Tarptautinę ledo ritulio federaciją su pasiūlymu perimti dalį naštos. O šiandien jūs paliksiu su nusivylusiu meškėnu. Šiandien tiek, būkit sveiki ir tiek žinių.